Evangelijose minimos našlės yra bažnyčios našlystės simbolis. Bažnyčia laukia susitikimo su savo sužadėtiniu. Apie tai buvo kalbama pirmadienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje popiežiaus Pranciškaus aukotų mišių homilijoje. Jei bažnyčia yra ištikima, jie netrokšta nieko kito, tik susitikimo su viešpačiu. Tačiau būna ir neištikimybės, drungnos, su pasaulėjusios našlystės. Būna, kad ir bažnyčia, ir mūsų sielos bando įsitverti to, kas iš tiesų nėra vertinga ir negali suteikti tikro saugumo. Ma il cuore della chiesa è sempre col suo sposo, con Gesù. E lassù. Bažnyčios širdis visada yra su jos sužadėtiniu, su Jėzumi, ten aukštybėse. Ir mūsų siela, kaip moko dykumos tėvai, labai panašiai į bažnyčią. Kai mūsų siela, mūsų gyvenimas yra su Jėzumi, tuomet pasaulio dalykai nėra mums labai artimi, netrokštame to, kas mums nėra būtina, kas negali mūsų priartinti prie Jėzaus. Bažnyčia ilgisi savo sužadėtinio, jo laukia, trokšta su juo susitikti, verkia dėl savo vaikų, kovoja už savo vaikus, atiduoda viską, nes jai rūpi tik jos sužadėtinis. Così è la nostra chiesa, che cerca il suo sposo, aspetta il suo sposo, aspetta quell'incontro. Piange per i suoi figli, lotta per i suoi figli, dà tutto quello che ha perché il suo interesse è soltanto il suo sposo.